Sveiki visi tie, kurie žiūrės šį vaizdo įrašą. Pirmiausia, norėčiau save trumpai pristatyti. Mano vardas Mindaugas Juška. Esu atletas, sportininkas, esu kvalifikuotas asmeninis treneris, kvalifikuotas mitybos specialistas. Taip pat esu rašytojas, knygos Kaip sukurti savo svajonių kūną autorius, knygos, kurios tema daugiau susieta su fitnesu bei sveikatingumu. Taip pat esu daugelio straipsnių susijusių su kultūrizmu, fitnesu bei sveikatingumu autorius bei publikuotojas. Ir per savo ilgametę darbo patirtį padariau išvadą, kad galima žmonės, tai yra lankančiosius sporto bei sveikatingumo klubus, skirstyti į tokias 3 kategorijas. Pirmoji kategorija žmonių ta, kuri yra daugiau susietina su kūno kompozicija, kurios daugiau yra tikslas tam tikras atitinkamas raumenų bei riebalų santykis. Tai yra žmonės, kurie daugiau orientuojasi būtent į kūno estetiką, kurios be abejonės tikslai yra labai glaudžiai surišti su atitinkamu mitybos režimu. Kadangi, kaip žinia, norint atskratyti nepageidaujamų kūno riebalų arba padidinti raumenų masę, turi būti tam tikra įvesta mitybos logika prie viso treniruočių krūvio. Antroji žmonių kategorija yra ta, kurios tikslas daugiau sėtinas su tam tikrais fiziniais parametrais, jų gerinimu bei lavinimu. Gali būti jėgos lavinimas, ištvermės lavinimas, galbūt mobilumo, lankstumo lavinimas, galbūt tam tikrų funkcinių judesių ugdymas, čia daugiau susėtinas su atitinkamomis specifinėmis sporto šakomis. Trečioji žmonių kategorija būtų ta, kurios tikslas yra daugiau orientuotas į sveikatingumą bei ilgaamžiškumą ir kurios be abejonės fizinė apkrova yra gerokai mažiau intensyvi, kurios tikslas yra gera savijauta. Ir mes šiandieną pakalbėsime būtent apie antrąją žmonių kategoriją ir būtent įskiriant jėgos lavinimo ypatumus. Taigi, pirmiausia, aptarsime jėgos didėjimo aspektus arba nuo ko priklauso mūsų fizinės jėgos augimas. Ir pirmasis aspektas būtų raumenų hipertrofija, tai yra tas faktorius, kuris yra būtent lemiamas mūsų padidėjusio raumens tankio. Kitaip tariant, didesnė turima raumenų masė turi didesnį potencialą fiziniai jėgai. Taigi, klausimas, ar didesni raumenys yra tolygu didesniai jėgai? Atsakymas būtų taip, bet tai nėra tas vienintelis aspektas, kuris įtakoja mūsų jėgos augimo potencialą. Kaip žinia, yra atletų, kurie net ir neturintis didžiulę raumenų masę, bet jie pasižymintis įspūdingais fiziniais rodikliais. Tai šiuo metu labai yra garsus šmėžuojantis veikėjas socialiniuose tinkluose, tai yra Vladimir Šmondenko, dar žinomas kaip Anatolij, profesionalus sportininkas, svorio kilnotojas, kuris kuria populiarų turinį daugiau su humoro elementais. Humą tikriausiai jį puikiai žinote. Tai yra gyvas pavyzdys, kuris puikiai rodo, kad didelė fizinė jėga nebūtinai yra siejama tik su dideliu raumenų tankiu. Kiti aspektai, kurie įtakoja fizinės jėgos augimą, tai yra daugiau susijęti su mūsų centrinė nervų sistema. Tai yra būtent daugiau surišti su mūsų motorinis neuronas. Tai yra tas nervinių ląstelių tipas, kuris daugiau randamas stuburo smegenyse ir kuris įnervuoja mūsų raumenis juos susitraukti. Taip tariant, gebėjimas išvystyti didesnį motorinių neuronų kiekį judesyje arba atliekant pratimus geba išvystyti didesnį raumenų galingumą ir raumenų jėgą. Kitas būtų aspektas daugiau susietas su mūsų kūno koordinacija, tai yra daugiau gebėjimas apjungti ir koordinuoti mūsų visus turimus raumenis, tai ne tik tai paviršinius, bet to pačiu raumenis giluminis, ko pasekoje galima taipogi išvystyti didesnę raumenų jėgą. Taigi visi šitie 3 apjungti aspektai gali mobilizuoti maksimalę raumenų jėgą, atliekant tam tikrus fizinius pratimus arba judesius.
Na, o dabar aptarkime jėgos didėjimo metodiką. Be abejo, metodų yra ne vienas ir ne du, bet aš šiandieną paimsiu patį paprasčiausią, patį labiausiai klasikinį, tai yra dar žinomas kaip overload arba lietuviškai būtų perkrovos principas. Tai yra toks metodas, kada palaipsniui didinamas krūvis, ko pasekoje vyksta adaptaciniai procesai tiek mūsų centrinėje nervų sistemoje, tiek visame raumenyne. Taigi, tokiu būdu, dėjant krūvį, mūsų raumenys yra priversti mažiau ar daugiau hipertrofuoti, kitaip tariant, didinti savo tankį, o mūsų centrinė nervų sistema yra priversta vis daugiau įtraukti motorinių neuronų, atliekant tam tikrus judesius. Taip pat tikriausiai reikėtų bent jau trumpam užsiminti, kad norint, jog šitas minėtas procesas vyktų sklandžiai ir būtų pasiekiamas norimas progresas, turi būti suderinamas mūsų atsistatymas su mūsų patiriamu stresu arba su mūsų užduodamu fiziniu krūviu. Mūsų atsistatymas priklauso pirmiausia nuo gaunamų maistinių medžiagų, taip pat priklauso nuo miego trukmės, nuo mūsų miego kokybės, čia yra pats svarbiausias aspektas, kadangi būtent miego metu vyksta iš esmės visi regeneraciniai procesai, tiek mūsų sistemos raumenų, tiek mūsų centrinės nervų sistemos. Dar prieš tai neužsimintas labai svarbus aspektas, kurio nepaminėjau, tai būtų be abejonės pratimo atlikimo technika arba judesio biomechanika, nuo kurios priklauso jau prieš tai minėtų motorinių neuronų įtraukimas bei viso kūno koordinacijas, gebėjimas įtraukti kuo daugiau turimų raumenų, atliekant tam tikrą judesį arba pratimą. Ir šioje vietoje trenerio vaidmuo tai yra pats pirminis. Taip tariant, treneris yra tas asmo, kuris turi pirmiausia ne tik išmokyti, bet ir pritaikyti pratimo atlikimo techniką pagal esamą sportuojančiojo fiziologiją, tam, kad jis išvengtų traumų bei būtų galima maksimaliai išnaudoti jo visą turimą potencialą. Kalbant apie pratimų pasirinkimą, tai šioje vietoje būtų skiriamas prioritetas be abejo pratimams kompleksiniams, tai yra štangos svarmenis ir patimus savo kūno svorio, kadangi norint didinti maksimalę jėgą, tai būtų prioritetas skiriamas pratimams, kurie gali integruoti maksimalų raumenų kiekį, atliekant tam tikrus judesius. Taigi, šiuo atveju minėtos štangos, laisvi svoriai, patimus savo kūno svorio būtų ta pirmenybė, kurią turėtumėte atlikti, norint didinti savo maksimalę jėgą. Šiam kartui tiek, ačiū už dėmesį ir iki kito karto.